Sistema susideda iš trijų vienetų blokų. Tai saraminis blokas. Pagrindinis blokas. Ir kampam formuoti užsklanda. Tai yra labai paprasta, daug elementų nesudaranti sistema. Tuojinį sudaro dvi sienelės 10 cm storio ir 5 cm storio. Bendroje sumoje sudaro šilumos izoliuojantį sluoksnį 15 cm. Toliau ertmė viduje, į kurią pilamas betonas, dedama armatūra ir gaunama tvirta ir šilta namo siena. Mūsų kloinio pastatyti namai, jų sienos turi 4,2 šilumo varžą. Todėl tokiam namui apie 150 m2 tai reikia iki 200 litų namo šildymui sunduoti pinigų. Sistema renkasi paprastai tiesiog kaip lego kaladėlės. Mes jas statom vieną kitą. Gauname ertmę, į kurią, kaip minėjau, įpilamas betonas. Jeigu reikalingi suformuoti kampai ar bangotrašiai, naudojame mūsų patį mažiausią elementą. Tai tiesiog pagrindinėme blokelėje pašaliname peilių pertvarą. Ir įstatę gauname kampą. Gokraštį, kuris yra lygiai taip pat apšildintas, kaip ir visa namo siena. Todėl naudojant mūsų blokelius, išvengiame šalčio tiltų ir padarome gerą ir jaukų būstą.